Greiti pietus. Laida pristato biografinis žinias Kas yra kas Lietuvoje? 15 metų leidime 8 tūkstančiai labiausiai nusipelnusių lietuvo žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Sveiki, čia Žinuralijos Setrių laida Greiti pietus. Šiandieną mano svečias yra galingiausias lietuvo žmogus, nes jam paklūsta keliolika tūkstančių gerai treniruotų, apmokytų ginkluotų vyrų ir moterų. Ar tiesa, vadė? Taip, taip, gal ne keliolika, bet panašu. Yeah. Mes išsiaiškinsim, kiek jų yra šiek tiek vėliau. Vytautas Jonas Žukas, atsiprašau, Vytautas Jonas Žukas, kiek čia atvykėtų, tai yra lietuvo ginkluotųjų pajėgų vadas, generolas majoras. 85-91 studijavo istorijos fakultete Vilniaus universitete, 92-94 Vokietijos Bundesfero vadovavimo akademija, 6-7 šio amžiaus metais NATO gynybos koledžos Romoje. Vadė, ar sunku būti Lietuvos kruminės vadu? Na, nu, žinoma, tai visiškai nauji iššūkiai, viską ką aš darau, darau pirmą kartą, bet mm. jau, tai kiekvienos pareigos turi tam tikrus iššūkius, bet šitos pareigos, aišku, tai vainikuoja, aišku, karinę karjerą. Bet ir ypatingai tokiu metu, kuris yra labai sudėtingas šiuo metu, kiek politinis, daug iššūkių, be be bejonės, tai, tai yra nepaprasta. Gerai, įveskim šiek tiek aiškumo, nes civiliai žmonės dažnai nežino, kas yra laipsnis, ko skiriasi, pavyzdžiui, generolas majors nuo brigados generolo ir taip toliau. Kokia yra eilė, kokia yra aukštėjimo tvarka generolai? Tai viskas priklauso nuo žvaigždžių kiekio. Tai žemiausias generolo karinis laipsnis yra brigados generolas, viena žvaigždė, toliau eina generolas majoras, dvi žvaigždės. Taip, kaip jūs? Taip. Toliau eina generolas lieutenantas 3 žvaigždės ir generolas 4 žvaigždės. Mm. Tarybiniais laikais dar būdavo maršalas, bet šiuo metu nei vienoji metų šalyje to nėra. Maršalas vadovavo kariniam okrūgu, ne? Maršalas vadovavo visai kariuomeniai ar arba ginkluotų pajėgų rūšiai. Tai. Gerai, gerai. Tai aukščiausias laipsnis lietos kariuomeniai būtų generolas. Generolas lieutenantas. Generolas lieutenantas. 3 <coughs> žvaigždžių. Jam paklūstų korpusas. Jam paklusti visą Lietuvos kariuomenę, dabar Lietuvos kariuomenė prie ko prilyginti, ar prie divizijos, ar prie korpuso, priklausomai nuo to, pagal sudėtį, kurią mes turim, kadangi susidedam iš trijų kariuomenės rušių, tai sudėtinga būtų pasakyti, kad tai yra pėsnikų divizija arba, arba korpusas, tai tiesiog tokia kariuomenė. Korpusas techniškai išnekant yra trys divizijos, taip? Trys divizijos. Taip. Aš šį dalyką noriu pakartoti, nes daug kas to nežino, čia mes truputį apšviesim dar. E, tai Lietuvos kariuomenė sausumos paėgas divizijoje patemtų? Panašiai tokį skaičių, žiūrint, vėlgi priklauso nuo, nuo kokios kariuomines rūšies divizija ir kokio laikotarpio. Tai vieną laikotarpio, pažiūrėjau, antrojo pasaulinio karo divizija atrodė vienaip, dabar ten atrodė ir 3000, 4000, 5000 karių skaičių, galima buvo pavadinti diviziją pagal, pagal pulkų skaičių. Iš tikrųjų, šiuo metu sovietų divizijos buvo mažesnės. Taip, kadangi karo metu ir, ir sudarė diviziją pulkai, dabar divizija paprastai sudaro brigados. Mhm. Ir, kaip plomai, tas, tas toks skaičius, divizijas, skirstimas yra jau šiek tiek pasiektas. Dabar brigada yra. Taip, yra brigada ir po to jau skirstimas ten, reiškia, tam tikras kovinės grupės, tai tokio skirtimo NATO šalyse jau, aš, kai studijavau Vokietijoje 1992-1994 metais. Tai jau buvo divizijų paskutiniai laikai. Tas madingas pastaruojo meto žodis, abreviatūra, batalioninė taktinė grupė, kurie tai iš Ukrainos krizės, čia yra pastaruojo meto atradimas? Taip, čia yra tam, tai angliškai joint ask forces, tai yra užduoties vykdymo pajėgos, jeigu galima. Taip, tai yra konkrečiai užduočiai formuojamos pajėgos. Ir tai yra šeši iš didelės. Žiūrėk, išvairiai priklausomi nuo ginklo rušies, jeigu tai oro desanto kovinė grupė, tai yra šeši. Šimtai žmonių, jeigu tai yra pėstininkų, aštuoni šimtai tūkstantis žmonių ir tai turiu, jeigu tankų grupė, tai vėlgi kitas skaičius, taip kad yra priklausomai nuo užduoties, bataliono taktinę grupę galima suformuoti iš pajėgų, kurios tau reikalingos konkrečiai užduočiai atlikti. Na, tai pagal situaciją. Taip. Gerai, mes nepamirškime eilinių lietos kariuomenės vienetų, tai nuo mažiausio, nuo vieno kario, tai čia yra, kas eina toliau. Didėjimo tvarka, grandis? Skirius. Skirius, kiek žmonių? Dešimt. Skirius yra, taip, dešimt žmonių, vienuolika žmonių, paskui eina Boris, kuris sudaro trys skyriai. Pat... O grandis yra kas tada? Grandis yra keturi kariai, bet paprastai tai, tai yra, jei vadovauja, mes jau galvom, kad žemiausias vadas yra skyrybininkas, tai, tai skyrybininkas yra jau, jau paprastai nuo seržanto laipsnio, o grandis tai dar yra. Tiesiog vyresnysis, po... vyresnysis grandinis arba tas, kuris vadovavo grandžiai priklauso kareiviams, kareivių grupiai. Tai paskiriaus eina burys, pabūrė eina kopa, po kopas eina batalionas, po badaliono eina brigada. Pulko atsisakytojų yra. Tik tai mokomasis yra. Gerai, gerai. Dabar yra dažnai, aš nekartą pamačiau, kad tarsi pykstama iš mūsų kariuomenės atstovų pusės, kai kariuomenė pavadinama armija, nes laikoma, kad mūsų kariuomenė yra kariuomenė. Čia, tai visą tai yra daroma tam, kad nevyktų nesusipratimas, nes armija yra siauraja prasme ir armija yra plačiaja prasme. Armija siauraja prasme yra trys korpai. Korpusai. Taip, trys frontai turbūt, bet esmėtame, kad armija tai yra sausumos pajėgos, angliškai. Armija. O armija šiaip kaip taktinis junginys irgi egzistavo antrojo pasaulinio karo metu, kurį sudarė, sudarė divizija sudarė korpusas, korpusai sudarė sudarė frontą, kelių frontai sudarė armiją. Tai čia toksai buvo skirstimas, reiškia, taktinė prasme, bet šiuo metu armija tai yra angliškas žodis, kuris reiškia sausumos pajėgas. Tai vadinimas kariuomenės, visos kariuomenės, kurie eina skirtingos ginkluotų pajėgų rūšys, vadinta armija nėra labai tikslu. Gerai, supratau. Vadė, aš iš karto atsiprašau, kad klausimų bus daug, kurių jūs girdėjote ir aš žinau, kad jūs galite jarzinti, bet mes turim šiandien. Šį... Nieko daugiau. Dėkuoju, jūs pripratote jau prie to per visą tą laiką. Gerai, jūsų karinės karjeros kelias glaustai. Ka kaip jūs pradėjote nuo sovietinės armijos? Tarnavau sovietinėje armijoje kaip šauktynius karys, tas buvo 83-85, po to jis tojo universitete, mokėsi universitete, po to prasidėjo įvykiai, e, žinomi visiems įvykiai. Sajudis, tai buvo aktyvus Sajudžių narys, kai prasidėjo Lietuvos kariuomenės kūrimas, jis 90-aisiais metais įkūrus krašto apsaugos departamentą, kuris buvo įkurtas balandžio 25 dieną, jau birželio 18 dieną šitie Lietuvos kariuomenė pradėjo tarnybą, tada laičinė nebuvo, tiesiog nežinom, ko viskas baigsis, ko, kas mūsų laukia, čia stovėjo savitinė arpė, mm. tai tiesiog pradėjome nuo to, kad reikia kažkaip pademonstruoti, kad jeigu kas nors įvyks, Lietuvos kariuomenė ginsis. Tai buvo tas toks, toks šešėlis iš 40 metų, kad liktai Lietuvos kariuomė, galbūt išsitraukė kažkokią gėdą, nesiginė. Mhm. Ir dabar mūsų pareiga vis dėlto nors ribotais ištikleis kiek įmanoma, kadangi paskelbta nepriklausomybė 90 metais buvo ir įsikūrė tas departamentas ir čia atsitrinko tokių jaunų idealistų grupė, kurie tikrai norėjo atstatyti Lietuvos. Kariuomenė, Lietuvų apginti Lietuvos valstybę, tai mes neturėjom iliuzijų, mes nežinom, ko viskas baigsis ir garantuotai galvojom, kad vis tiek tai baigsis negerai. Bet šiaip ar tai buvo toks vidinis nusteikimas ir pasirengimas, kad mes pasipriešinsim ir tokiu būdu kaip ir, kaip ir išgelbėsim Lietuvos kariuomenės garbę. Gerbė. Gerai, vadai, mes netrukus grįšim prie mūsų veiklo, o kol kas yra pertraukėlė, ačiū, žiūriu, radioteriu. Veiki pietus. Laida pristato biografinis žinias Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8 tūkstančiai labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Tesam laida, kariuomenės vadas Vydautas Jonas Žukas yra svečiuose ir dabar aš jam užduosiu įdomų klausimą, visiškai yra įdomus tiesąkant. Lietuvoje vada dažnai girdim, kad net jeigu skirtume 100 procentų savo BVP kariniam reikmėm, mes vis tiek neapsigintume nuo Rusijos ir tas yra, matyt, faktas, nes mes esame labai mažyt, bet Lietuvoje labai dažnai pamirštama, kad mes esame gynybinės sistemos dalis, o tai yra, mes turim savo įsipareigojimu. Ką Jūs manote apie visą tai ir jums neatsibodo ne, ne tas skepsis apie visą šitą dalyką? Tai taip, pirmoji leitai mes esame NATO nariai. Tai yra vienas dalykas. Antras dalykas, kiekvienas NATO narys yra įpareigotas ir turi būti pasiruošęs taip pat ir ginti savarankiškai. Ir turėti tuos pajėgumus, kai yra ginti pačiam savo šalį ir taip pat ateiti pagalbą kitam, jeigu tos pagalbos reikės. Tai mes... Nemanom, kad mes Lietuva gali įveikti Rusiją, užimti Maskvą ir nesam tokie kvailiai, kad galvotume ir planuotume tokius dalykus daryti. Tai galvojam, kad esam alijansų nariai, galvojam, kad turim laimėti tam tikrą laiko tarpą, galvojam, kad turim išlaikyti infrastruktūros objektus ir galvojam, kad... Dedam, darom prielaidą, kad, kad mūsų sąjungininkai ateis mums į pagalbą. Tai iš to išeina visas mūsų planavimas ir kinkluotės priekymas ir struktūra ir mokymai ir pratybos bendras ir NATO sąjungininkų buvimas Lietuvoje. Mes ruošiamės gintis kolektyviai. Tik tai tiek, kad tas laiko tarpas gali būti pakankamai ilgesnis ar trumpesnis nuo tos fiksuotos agresijos pradžios, kur galbūt nebus pasiruošęs visas NATO šalis, toip pat ateit mum į pagalbą. Tokiu atveju mes turim planuoti, kad mes kažkurį tai laiką ginsime savarankiškai ir privalome išmokti veikti vieni. Tai yra būtina sąlyga ir jeigu mes parodysim tą valią, kad mes esam pasiruošę ginant savo šalį, tai tada galim tikėtis, kad susilauksim pagalbos. Kitaip sakant, jeigu mūsų užpuola ir mes ginamės ne 6 valandas ir ne 12, o kokią 72 mes išlaikom strateginės objektus Rūkloj, Vilniui, Klaipidui, Kaune. Kuo ilgiau mes ginsimės, tuo daugiau šansų, kad greičiau ateis pagalba. Mes negalim taip skaičiuot. Ir nėra nustatyta NATO, nei gynybos planuose, nei niekur, kiek valandų jūs turite gintis. To nėra nustatyta. To nėra nustatyta, viskas priklausys nuo, nuo situacijos. Vienaip ar kitaip reikia nusiteikti pačiam blogiausiam. Visa kita bus malonis taigmena. Bet visa tai iš esmės yra atgrąsimo dalykas. Juk... Kar, kar, Karinės paėgos šiais laikais jau daugiau skirtos ne tam, kad kariautų, tam, kad karo nebūtų. Taip. Ir tą žmonės labai sunkiai suvokia iki šiol. Ta mes irgi labai suvokiai, sunkiai suvokėm ir kas prasidėjo Kryme. Aš tada kaip tik tai buvau atstovas prie NATO ir kada mes matėm telkime Rusijos kariuomenę prie, prie Krymo pusėselio, tai visi, visi karinio komiteto nariai sakė, kad tai yra spaudimo priemonė, kad tai, tai yra nesąmonė, taip negali įvykti. Ir visi susijome už galų, kai pamatė, kai realiai buvo pradėta sužymėti pus, Krymo pusėselis. Tai mes irgi atrodo, kariuomenė yra atgrasimo priemonė. Po antrojo pasaulinio karo Europai nusistovėjo tam tikrą tarptautinę teisę, įsigaliojo tarptautinės sutartis, visi yra partneriai, štai, štai, štai toks įvykis. Ir Rusija buvo NATO partnerė, tai visas NATO pamatė, ką partneris pradėjo išdarinėti. Nu, tai, ir tokiu, tokiu būdu buvo pasižiūrėta truputėlį situacija kitaip, ir kitaip ir mes pasižiūrėjome. Tai ir tas euforijos periodas, kuris buvo NATO, kada mes tapom NATO nariais. Tai įsivaizdavom, kad NATO turi interesų kitose šalyse, tartautinis terorizmas, Afganistanas, Irakas, Balkanai, taikos įvedimas, taikos palaikymas, bet jokių būdų neruošimasis konkretiems karo veiksmams, kaip buvo šalto karo metu. Tai dabar vėl grįžtame į visai naują situaciją ir, ir pasižiūrėkim, dabar ką turim, turim tai, kad Rytų Europoje yra labai aiškiai atsiradusios tam tikros įtampos, įtampos žydiniai ir sąlygos, kurios gali peraukti atvirą karinį konfliktą. Tai yra faktas. Taip sakant, grįžtant prie pusėsvarnio atveju, prie Ukrainos reikalų, jeigu Rusija būtų mačiusi, kad Ukrainos karjoma yra motivuota ir yra reali karinė jėga, atgrąsimo faktorius turbūt būtų suveikęs. Turbūt, taip, bet matot, grįvo valstybė tiesiog, keitėsi valdžia ir jie tą situaciją stebėjo, sekė ir jie pasinaudojo tuo momentu, kad kaip ir, kaip ir dar naujos valdžios nebuvo, nebūtų rinkimų. Ir, ir tiesiog primetėte savo valią taip tokį būdų. Išnaudojote tą tarptautinį tokį, ta, ta, ir, ir vidinį sudėtingą Ukrainos padėtį. O jūs kaip karionės vadas iš antro departamentų, jūs be abejo gaunat iš žvalgybos duomenys ir panašiai. O kaip buvo tada, kiek jūs galit papasakot? Ar, jūs, ar antras departamentas matė, kad tai bus? Ar, ar, ar kaip jūs minėjote, jūs mes, jūs, jūs matėm, jūs mes matėm, kad telkėme karionę, bet mes netikėjom tikrai. Aš ne kaip amerikiečiai netikėjau. Aš buvau NATO tada, dalyvau visose diskusijose ir karinis komitetas buvo. Tada. Nuoj, mažvalgybinė informacija, nes matėm rūsų kariuomenės judėjimą. Bet ar nebus taip, kad čia turime reikalų su dabračiu, kuris aš turiu galvoj, būtina? Tai sunku, sunku, ką nors pasakyti. Tai, tai, kas yra dabar daroma, turbūt tikrinama, kur yra ta raudona linija, kiek galima eiti, ko galima reikalauti. Žiūrėk, galbūt labai, labai gudrus, protingas veikimas, tikrinti būtent. Tai žinoma, ir tiesiog bandymas tą NATO solidarumą šiek tiek turbūt kažkaip tai paveikti ir, ir galbūt suskaldyti NATO, kadangi valstybės turi skirtingų ekonominių interesų ir bandymai atskirai su jais, su jaomis susitarti ir, ir visokie kitokie dalykai, kurie darosi dabar, kuriuos mes matom turtautiniai tur, tur, dviejai, stepuikiai rodo, kad, kad yra tam tikras noras. Patikrinti, noras visų pirma restauruoti, reiškia, galbūt buvusią imperiją, arba pabandyti tą padaryti. Ir iš kitos pusės norima pasižiūrėti, kokia gyra tavo karų reakcija, kaip jis dėl to veikia, ar žodžiai nesiskiria nuo darbų. Labai dažnas klausimas, davau, kad bet aš turiu vėl paklausti jūsų, ar tikrai penktas straipsnis suveiktų. Darom prielaidą, kad taip, jeigu penktas straipsnis nesuveiktų, tai nebeliktų ir NATO. Tai aš manau, kad ginčiai įvairūs, įvairūs skirtingi požiūriai, situacijos vertinimas gali būti skirtingas, debatų metu galima ginčytis, galima kalbėti, bet visos šalis puikiai supranta, jeigu penktas NATO straipsnis nesuveiks, NATO sutarties. Tai yra NATO pabaiga. O čia tada atsiras visai ile problemų ir tom šalims, kurios ekonominį tą interesą, respektą kėlė aukščiau, aukščiau tų žmogaus teisų arba, arba tartautinės teisės. E, tai tai vienu žodžiu, puikiai jos supranta, kad saugumo situacija totaliai keisis. Ir geriau turėti kažkokį klubą ir, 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 ir solidarias pastangas ginti vertybės, negu kiekviena maita atskirai. Aš manau, kad tai yra labai didelis argumentas už tai, kad penktas NATO straipsnis suveiks. Gerai, kaip jis veikia? Tarkim, įvyksta konvencinė karinė agresija Lietuvos link. Šarvuočiai veržiasi link laipdus iš Kaliningrado, atakuojama raketomis, skanderiais ar ko tik nori, rūkla. Desantas Zuknai, telkiama kariuomenė prie, prie Baltarusijos sienos. Reikia Šiaurės Atlanto tarybos sprendimo ir leidimo veikti NATO kariuomenė. Kitaip tariant, ji turi, ne, ne kariškai priimt sprendimą šiuo atveju, o civiliai, mhm. kurie susirinks, tai yra 28 šalių atstovai, galbūt net ir, ir kažkokia tai viršūnių sustikimas įvyktų ir jie turi priimt sprendimą. A, greitai, kaip greitai jie susitiks? Gali užimti pakankamai ilgą laiko tarpą. Galiu žimti ir savaitę, ir dvi, ir trys, ir keturias. Priklausai nuo to, kokie bus debatai, kokia bus konkretė situacija vieno ar kito atveju, taip, kad prognozuotų sudėtinga, bet tikrai nevyks to taip pat ryto. Ir dar reikia turėti omeny, kad prieimus tą sprendimą panaudot NATO karinės pajėgas, konkrečių šalių karinės pajėgas, šiuo atveju NATO Response Forces, greitų reagavimo pajėgas arba DJTF, Verehairadnis, atžiūrintas forces. Irgi reikia laiko, tai prie mūsų sprendimo jas panaudoti, jas reikia dar perdislokot, jas reikia permesti tam tikrą regioną, tai irgi užims, užims tam tikrą laiko tarpą. Taip, kad viskas sudėjus, turėti iliuzijų, kad čia... Taip pat... Taip pat bus pradėta veikti tikrai neverta. Tai reikia tikėtis, kad a, tai vis dėlto suveiktų kaip atgrasimo priemonė. Kas mums belieka? Taip, tai, tai dabar kaip manę, tai... veikia kaip atgrasimo priemonė. Ir ilgai veikia kaip atgrasimo priemonė. Taip. Bet ir dabar mūsų atveju čia tų karių dislokavimas, kurie šiuo metu yra Lietuvoje, tratautinės pratybos visos ir Baltijos šalyse kartu su savo partneriais iš kitų NATO šalių, amerikiečių buvimas čia, vokiečių, belgų ir visų kitų, kurie ruotuodami keičia vienas kitą, yra atgrasymo priemonė. Tai yra geras dalykas ir mums visiems kartu pasitrenuoti kartu, pasiekti to sąveikos, derinamumo, bet kartu tai yra atgrasymo priemonė. Būtent prieš konvencinius veiksmus, todėl kad bet koks konvencinis palimas iš karto paliestų konkrečius mūsų sąjungininkų šalių piliečius. Ir jūsų sužeidimas arba žuvimas turėtų labai didelių politinių pasiekmių. Ką supranta mūsų netraugai? Kitaip sakant, simboliška amerikiečių kuopa yra žymiai daugiau negu tik simbolis. Tai yra žymiai daugiau, žinoma, tai simboliška amerikiečių kuopa čia yra daugiau negu amerikiečių brigada Vokietijai. Ačiū, mes po žinių būtinai pratęsim mūsų pokalbį. Graiti pietus. Laida pristato biografinis žinias Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8 tūkstančiai labiausiai nusipelnusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Kirminės vandas generalas Majoras Žukas mūsų studijoje ir mes dabar pasitengsim padidinti tempą, nes klausimų yra žiauriai daug ir klausia dar ir Facebooko mano draugai ir sėkiai dabar trumpais pasišaudimais apie šauktinių gražinimą, Vandė. E, Pastaruoju metu tai yra labai didelių diskusijų objektas ir aš tikras, kad jums yra tekę nekart apie tai kalbėti ir teks nekartą kalbėti apie tai, bet aš noriu Jums paklausyti, ar jums netrodo, kad per mažai yra daroma tą linkmę, kad žmonės... Problema yra ta, kad žmonės mano, kad jeigu yra šauktiniai, tai profesionalai naikinami. Ir jauni protingi, kitas iki žmonės, turi tą nuostatą ir turi tos nu, kuol ant galvos tašykį, jie netgi nesuvokia, kad gali būti to ir to mišinys. Taip, taip mes ir, ir, ir norim padaryti, kad būtent Lietuvos kariuomenė sudarytų mišrį. Kariuomenė šauktiniai yra reikalingi rezervo rengimui, mes jokių būdų neliginam šauktinius su profesionalais. Tai liks daliniai, kurie bus komplektuojami profesinės karo tarnybos pagrindu ir liks daliniai, bus daliniai Lietuvos kariuomenė, kurie bus komplektuojami šauktinių pagrindu ir bus orientuojami ir na, į rezervo rengimą. O, ar nebus dar taip, kad... Profesionalai yra priešakinės eilinėse konfliktuotvėje, o šauktiniai logistika, strateginių objektų. Yra specialybės, kurias labai sunku suspėti įsisavinti per devynis mėnesius, be abejonės, kad tos, kurios reikalauja ypatingų profesinių sugebėjimų, tai tada be abejonės. Tai čia jau gali atlikti šauktiniai, bet, pavyzdžiui, tų pačių naujų auditsų vairuotojai, operatoriai ir vadai, be abejonės turi būti profesionalai. Antras dalykas, mes negalim nei šauktinių naudoti, nei tarptautinėse operacijose, misijose, tai be abejonės turėsim kurie tą turės ir toliau daryti. Žodžiu, niekas nenaikina personalų. Niekas nenaikina, atsiranda tik tai padaliniai, kurie tiesiog ruošia ruoš rezervą, nes šauktinių kariuominių yra pats geriausias rezervo rengimo būdas. Gerai. Ar pastaro NATO minimas Izraelio pavyzdys jums imponuoja, turintuomenį visus aspektus, kad Izraelis nėra NATO narėja, mes esam, 7,5 procento įskirius biudžeto, mes nepilna pusantro? Tai ten yra kitos sąlygos, turbūt ten jie pas... Izraelis po antrojo pasaulinio karo yra, visą laiką yra karo būsenai, tai ir tarptautinis terorizmas ten vietoj žinoma, ir, ir, ir santykiai su aplinkiniam valstybėm, ir tai, kad jisai nėra NATO narys, ir, ir kad jisai negali tikėtis jokios pagalbos, nebent savo, iš savo artimiausių sąjunginių, jungtinių Amerikos valstybių. Tai čia šiek tiek kitokia situacija. Tai LPS yra visuotinė karo prievalė, tai LPS yra trys mm. metai, tarnybos yra tam tikros. Todėl... Merginos du. Tai jie jūs. labai rimtai žiūri savo šalies gynybą. Taip. E, dabar apie sovietinius fantomus ir stereotipus. Tomas Hochrin, Facebooko mano sėkėjas, kiek aš žinau, jis yra teisininkas ir tikrai nekoholas ne, ne vyras ir klausė, kaip žada priversti asmenį sukūrusių su savo gyvenimą šeimas, turinčius įslaimą klausyti 25 metų ir žado, kurie liepsėms tualetus su dantu šiapiteliai išveisti. Tai visų pirma, niekas nelieps jokių e, tolėtų šveisti, jau šiuo metu kareiviai to nedaro. Tai yra pasandytos konkrečios firmas ir žmonės, kurie tvarko aplinką ir, tvarko ir kareivinės. Reikia tai tiesiog sustvarkyti savo asmenę būties, savo išvaizdas, sustvarkyti ir savo asmenius daiktus. Tokių nuobodų niekas jau seniai netaiko, tai buvo sovietiniais laikais. Tai... O visi kiti dalykai, tai reikia priimta. Ta laika tarnyba kariuomiai kaip tam tikrą laiką, norint išmokti kažko, susipažinti su ginklais, su taktikos pagrindais, sąveikos su savo draugais, kitais daliniais. Tai tam, kad tą pasiektą, aišku, reikalinga klausyti tavo, ne, tai, kas tau yra sakoma, ir vykdyti programą ir dienotvarkę, kuri yra sudaryta tą tai dieną ir, ir, ir tavo tarnybos laikui. Mm. Saulė struncija implikuoja, kad viešoje erdvėje visiškai nekalbama apie tarnybos turinį. Ir jis sako, kad jam kiek teko skaityti atsiliepimus apie ją, jis tų, kurie tarnavo, kaip jis sako, kol dar nebuvo panaikinta. Tai tie tragiški dalykai, įspūdžiai apie tarnybą, jis nesistebė, kad per daug ten nieks ir nesivaržė. Tai tragiški įspūdžiai yra ir tragiškų galbūt įspūdžių, čia vėlgi priklauso, kokio, kokiam daliniui tarnavai ir kas buvo tavo vadai, nuo to labai priklauso, tam reikia skirti labai dėlėdėmės, aš tą suprantu. Bet yra dar vienas dalykas ir dar vieni faktai tokie, kad 80 procentų būsų šauktinių kareivių norėdavo pasilikti tarnyboje. 80 procentų mes negalėdavom visų priimti. Ir, ir tokiu būdu mes suformavom seržantų korpusą Lietuvos kariuomenėje, iš tų, kurie, kurie norėjo pasilikti Lietuvos kariuomenėje, nes anksčiau buvo ir seržantai, ir šauktiniai, visi buvo Na, tos pačios šauktinės kariuomenės atstovai, tai pat buvo nuspręstas suformuoti seržantų profesionalų korpusą ir iš tų buvusių šauktinių jis buvo suformuotas taip, kad čia yra visokių nuomonių. Tai kažkas lietuškas seržantas, jų amžius yra 30-25. Tai jisai tarnauja nuo 20 iki 45 metų. Mm -hmm. Jis panašus į amerikonų atsaržantą, kuris. <laughs> Čia viskas, kas yra Lietuvoje, yra daug kas yra labai paimta iš, iš amerikiečių. Aišku, daugiau iš britų ar iš amerikiečių? Daugiau iš amerikiečių. Gerai. Gedris Petkevičius klausė, ar tiesa, kad ribojamas prieimimas į krašto apsaugos savanorių paėgas? Jei taip, tai kodėl? Dėl to, kad vietų turbūt nėra, pakankamai buvo sumažintas tas vietų skaičius, savo laiku buvo 12 tūkstančių, dabar brybiniai skaičiai buvo 5,5, dabar šūkinių sąskaita galbūt dar šiek tiek sumažės. Dėl lėšų tai kiek yra laisvų vietų tiek bus priimta, bet jeigu vietų nėra, tai tiesiog nenumatytas finansavimas. Iš tą sako prieš, su liūdėsiu. Su dideliu liūdėsiu. Supratau. Vaidotas Takviliavičius, ar gali Lietuvos ginkluotose pajėgose tarnauti asmenys be pilietybės, turintys dvigojų pilietybę, Lietuvos ir kita, arba kitos valstybės narės, NATO, ES piliečiai? Ne. Jis taip pat klausia, ar numatoma turėti vidaus vandenų flotilę, ar tai palikta pasienio apsaugos departamento žinioje? Vidaus vandenų flotilę, ką jis turi kur šumarės, ar ką jis turi? Tai nežinau, <laughs> gal gardas aš jums, aš nežinau. <laughs> Kodėl neturėtų mažos pavadinimas, pažiūrės, galima čia žiūrėti. Gerai, praleiskime iš ten. Ar Vidas Samalius klausia, pakomentuokit rusų frazę, net analogą vmyrė. Ir jis klausia, ir ką daryti su skandaris karaliaučiai. Aš kaip supratau, jis klausia, ar tai yra iš tikrųjų rimta ginkluotė, ar, ar yra nerimta ginkluotė, ar yra ir tokios ir tokios. Na nu, taip, žinoma, tai yra rimta ginkluotė, 400 km Kometru. atstumas, raketos kurios, aišku, gali naikinti infrastruktūros objektus. Bet ar, ar jos kovinam aplinkybėms nėra išbandytos, kaip Tomohau, kaip, pavyzdžiui? Kovinam aplinkybėm, kiek žinau, ne. Bet nebent buvo pardavimai kažkokie kitom šalim. Bet aš apie tai dabar tiesiog negaliu komentuoti. Bet tai, aišku, kad tai yra rimtas ginklas, tokių analogų mes neturime, mes galime tikėtis tik tai į savo sąjungininkų pagalbą. Hmm. Edgaras Edga klausė, ar nemanote, kad reikėtų švelninti, kabutės ir paprastinti ginklų įsigymo taisyklės, kad ginkluotos agresijos prieš Lietuvą atveju daugiau piliečių galėtų priešintis kartu su kariuomenė? Pa, pa, Šveicarijos pavyzdį pateikė. Tai Šveicarija yra visi piliečiai ir organizuoti tam tikrus karinius barius. Tai dabar, jeigu mes turėsim tokią situaciją, mums reikia turėti tam tikrą... Na, labai gerai įsivaizdavimą, kaip turėtų veikti aburiai, ką jie turėtų daryti, kaip jie turėtų koordinuoti savo veiksmus. Sus... Tai paramilitari, bet vis tiek visą tai turėtų būti bendro plano dalis ir jie turėtų veikti kartu su kariuomene. Nes vienoje, toje pačioje teritorijoje negali veikti keli daliniai, kurie turi e, ir patį savo kelią uždatis. Tai neišvengiamai vyks konfliktas tarp jų. Tai visiems tiems, kurie nori prisidėti prie savo šalies gynybos, turi asmenį ginklą kviečiu stoti visuomenės organizaciją, savanorišką šaulius. Šaulius, arba Kaspą. Tai, Kaspą, kad Kaspas jau ne, ne, negali priimti daug lėšų iš tokių, bet šauliai tai priimtų. Šauliai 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 prieimtų, tai ir Kaspas galbūt priims, tai keičiasi, vieni Kaspo, reiškia, kariai išeina, kiti ateina dėl amžiaus ir taip toliau, vis tiek tas judėjimas vyks ir vyksta. Tai jeigu bus... Tam būtinybė tai bus, žinoma, padidintas kas po karius skaičius. Vadai, žiūrėkit situaciją. Tarkim, aš turiu teisę nešiotis B kategorijos ginklą, pistoletą. Ir ar, ar aš galiu, tapdamas Šaulių sąjungos nariu, įsigyti B kategorijos ginklą neautomatinį, seriom nešaudantį tą patį M16? variantą, kuris nešaudas ir tiesiog turėti namie seifę, užregistravęs policijoje ir būti šauliu. Gali. Man nereikia papildomų kažkokių statyminių praeiti dalykų. Ne, nereikia, tai galiuoti patys visi dalykai, kaip ir bendrai, ir policija išduoda leidimą turėti ginklą, tai jeigu jūs norit jį laikyti namuose ir tai tu norit turėti jį kaip savo nusaiybę asmenę, tai be abejo, nes galiuoti visas tas sąlygos kaip ir visiems kitiems. Tai. Mm -hmm. Midveda, aš esu pažiūrėjusi, kad aš tam palaikau, nes mes turim labai daug klausimų, laikas yra ribotas. Midveda, esmė daugas klausia, kodėl tik 3500 iššūktinių jų reikia, žymiai daugiau, sako jis. Todėl, kad daugiau Lietuvos kariuomenė ne negali priimti pagal dabar esamą infrastruktūrą. Mes neturim karininkų, seržantų ir patalpų, kad galėtume priimti didesnis kiekis. Kariu. Dar klausimas iš pono Adamonio. Ar jūsų kamis Lietuvos šaudų sąjunga yra tik šokio burialis ar kažkas kito, tiesiai išviesiai vadinasi? Yra visos. Įvairiai. Ne? Yra įvairiai. Yra tie garbės šauliai, yra vyresnio amžiaus šauliai, yra rakiuotės šauliai, yra tie, kurie galų galiai ir, ir, ir vykdo tam tikras apsaugos funkcijas Lietuvos kariuomene. Įvairiai. Negalima vienareikšmiškai pasakyti, kad tai yra kažkoks tai samenis judėjimas ir kuris sudaro ten tos pačios, amžiaus, to paties amžiaus ar, ar, ar išsilavinimo žmonės. Nes. Jis nėra homogeniškas, suprasai. Gerai. Gintarija atskūnė neklausė, man patiko šis klausimas, toks praskaidintų <laughs> nuotaikas veikiai, ar pašauktas vaikinas yra nesportiškas ir apkūnus, jeigu jis toks yra, ar jis bus tinkamas. Jis, jeigu jisai praeis medicinė atarinimoje, bus tinkamas. Gerai. Simas Trulikas klausė, kada Šaulių sąjunga gaus iš krašto apsaugos finansavimą. Ar tai būtent, ar prasme, tai yra patriotinė savanoriška organizacija ir neturi gauti finansavimą. Aš... Tai jinai ir gauna finansavimą. Gauna. Taip. Gerai. Taip. Renatas Drumstas klausė, remintis vokiečius spauda, automatai G36, tai yra automatai šturmo šautai, kuris ginkluota tai. dabar į Vokietijos kriminę, turi tikslumo problemų ir jis pateikė, ką man įdomu, yra nuoroda mano Facebook sienoje į vokiešką parašytą straipsnį. Jūsų komentaras. Atsieji, Vokietijos kriminės paėgos nebeperka šių ginklų nuo 2014 metų vasaros. Nežinau tokios informacijos, Aš žinau, kad buvo defektų ir mes apie tai kalbėjome ir Vokietija labai diskutavo. Apie tai tie defektai buvo šalinami, toliau buvo tokie dalykai, kai dėl taikiklio ten, paskui, paskui pačios konstrukcijos šiek tiek, kadangi detalės, kai kurios detalės buvo nepakankamai tvirtos ir greitai susidėdavo, tai tokių problemų buvo, jos buvo šalinamas, mes irgi jų turėjom, bet šiuo metu tikrai negalvojam atsisakyti šito šautuvo, galvojam pirkti kitą partiją iš Vokietijos, apie bundesverio atsisakymą, dėl šitų šautų aš nieko negirdėjau. Gerai, papratau, gerai, mes grįžim prie mūsų reikalų. Greiti pietus. Laida pristato biografinis žinias Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8 tūkstančiai labiausiai nusipelnusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Generolas Majoras Žukas mūsų studijoje, kariuomenės vadas. Ir kaip galima greičiau dabar mes šaudom klausimą atsakymą. Antanas, jo klausia, kokia bauda bus atsisakysiams vykdyti privalomąją tarnybą. Tai baudos didžiai aš dabar konkrečiai pasakyti negaliu, bet žinai, jūsų kompetencija čia yra. Ne mano kompetencija, bet bus administracinės nuobodos iki baudžiamos mm. atsakomybės, jeigu bus pastovi vengiama atvykti pagal, pagal šaukimą. Dar norėčiau grįžti prie statyminės bazės. Lietuvoje yra neseniai, ar prieš kiek čia laiko, priimtas labai... Mano galva svarbi norma, kad ginkluotos agresijos atveju, bet kuris pilietis gali ginti valstybę. Bet kaip techniškai tai padaryti, juk čia yra labai daug problemų. Tarkim, jeigu aš pasirinkau automatą, aš neturiu uniformos, neturiu ženklų, išeinu į gatvę. Reikia taip pat pareikšti apie tokį savo norą ar pasirinkimą dalinį, ir atmiausia komendantūra karinitalinė. Policija. Policija ir pasakyti, kad aš toks esu ir noriu prisidėti prie savo šalies gynybos. Ir jūs tikrai gausite užduotį ir busite paskirtas į vieną ar kitą tarnybos vietą. Bet koks savarankiškas veikimas ir įsivaizdavimas, kad aš čia vienas imsiu gint šalį, yra labai pavojingas tam asmeniu, kadangi be identifikacijos ženklų jis negali būti traktuojamas kaip kombatantas ar karys, ir be, be, be skiriamų ženklų ir atvero ginklo nešiojimo, ir, ir gali būti traktuojamas kaip teroristas iš abiejų pusių, tiek iš priešo, tiek iš savų. Protingas troldis pasivadinęs žmogus, bet klausimas iš tikrųjų protingi. Kaip civiliai gali prisidėti prie informacinio karo su priešo valstybe? Facebook'e alot. <laughs> komentuot turbūt situaciją, arba Facebook'e kažką tai komentuot, arba tiesiog pastebėti, matyti tą padėtį, dalintis tą informaciją su kitais. Mhm. Ar civiliai klausys toliau, karo metu žudė ir žalojo priešus neužitraus baudžiamosios atsakomybės? Mes kaip ir atsakėm iš tą klausimą. Taip. Lietuvoje galioja norma, kuri leidžia tai daryti, bet tiesiog leidžia bet kuriam pliečių gintis. O tai jau ar jis prisiregistuoja? Gintis, taip, bet gintis leidžia tik tai tokiu būdu. Aišku, konstitucija tą leidžia, bet ką, ką reiškia gintis? Tai, Čia būtų ir būti nuogintis taip pat? Tai būtinuogintis, jeigu tu sušautu, gini savo kiemą, savo namus, tai vienas dalykas, bet jeigu tu išeini vykdyti kažkokį uždačių, kaip tau atrodo, tu turėjai jas vykdyti, tai yra visai kas kita, tu keli problemų kitiems tame tarp ir draugiškam pajėgom. Tai tą reikia suprasti. Toliau Jūs klausai, ar galima svajoti, kad mūsų teritorijoje būtų dislokuota Patriot sistema? Mes turim bendrus dabar gynybos planus su Lenkija ir kitom Baltijos šalim, ir Petrit raketa šiuo metu yra dislokuotas Lenkijai, tai yra mūsų visų bendro plano dalis. Mhm. Mm Kažkur buvau radęs mer mergina vieną klausimą, labai įdomų klausimą, aš dabar jo čia nerandu, taigi, bet aš atsimenu. Įklausa, įsivaizduokit, jūs esate Rusijos ginkluotojų paėgų vadas ir jūs puikiai žinot savo kariuomenę ir jūs puikiai žinot Lietuvos, Latvijos esties Lenkijos kariuomenės pajėgumus. Ir kaip jūs manot, ar jūs laimėtumėt? Mūši. Niekada nenuvertinčiau priešinko. Mhm. Tai yra pirmas dalykas. Tai tik iliuzija, kad prieš tave yra silpnas priešininkas. Šitą iliuziją gali labai greitai atsisklaidyti. Net jeigu pas tave yra daugiau kareivių ir daugiau karinės technikos ir iš pirmo žvilgsnio, tai jis žymiai pranašesnis. Yra daug visokių atsitiktinių faktorių ir aplinkybių, kurios gali tą pranašumą paversti niekais. Būčiau labai atsargus ir nenuvertinčiau priešininkų pirmo eiliai. Tai kiek vis dėlto yra aktyvios tarnybos kareivių mūsų kariuomenėje? Karium? Tai šiuo metu yra 12 tūkstančių kartų savanorių. Adas Gutauskas klausia, ar šauktinių kariuomenėje nėra vegetariško sauso maisto davino? Kodėl klausia jis? Gal ir yra, aš tiesiog dabar nepasiruošęs ne komentuoti, čia reikėtų logistikos valdybos vadovo paklausti. Tai turbūt yra į, įvairios dalykiniai, čia priklauso nuo to, kas yra išduodama. Turbūt nebejoju, kad yra. E.V.D. Delegas klausimas, ar privalomoji karinė tarnyba nepažydžia žmogaus teisų laisvę? Nemanau, tai yra konstitucija numatyta pareiga. Tai teisė į laisvę, tai čia... Jeigu teisė į laisvę yra daryti viską, ką nori, tai, tai, tai tada mes šios, kaip sakant, elgesio nesuvaldysim, kas yra laisvė. Tai yra konstitucija, yra šalis, yra pareigos, yra prievolės, kurias reikia vykdyti. Žinus paskas, kas tai. yra tavo teisė pažeidžiama, jeigu tu privalai sustoti ties raudonu šios aporžegus, tai arba nusipirkti, aiškiai, bilietėlį važiuojant troleibus. Taip paprasta tiesa. Bet reikia kalbėti ir kalbėti ir kalbėti apie tai. Gerai, kitas mačiuliaučius klausimas. Įdomus klausimas. Kodėl Lietuvos kariuomenė transportas, kariuomenės transportas pilasi degalus Lukoal degalinėse? Ar taip yra visų pirma? Taip yra, todėl kad yra skelbiami vieš, vieši konkursai ir kas pasiūlo pigiausią kainą, tas ir laimė. Tai. Jums liko minutė ar panašiai. Jūsų prognozė, paskutinis klausimas, jūsų prognozė, kas vyks Ukrainoje toliau. Norėtųsi tikėtis gerų scenarijų, sudėtinga labai dabar ką nors prognozuot, darom prielaidą, kad tas spalio bus galbūt bus vykdomas svarbiausia, kad Ukraina nepradėtų birėti iš vidaus. Jeigu jai pavyks išsilaikyti dar metus du ir laikas dabar yra jos sąjungininkas, tai didžiausia problema aš matau tai, ir, tai, tai tas žmonių nepastenkinimas, kuris gali kilti iš vidaus ir sugriau dabar egzistuojančią vyriausybę ir kilti, sukelti kažkokius didelius neramumus pačioj Ukrainoje ir ką, ką aišku jos nedraugai bandys padaryti. Jeigu neatsilaikys šitam frontui, tai aš manau, kad visi kiti dalykai išsispręs jos naudai. Ačiū. Generalas, Marijos, generalas majoras Vytautas Jonas Žukas buvo mūsų studijos svečias. Aš labai dėkingas, kad jūs atėjote čia. Ačiū Jums. Ačiū Jums. Iki. Čia Žinių radijas. Likite su mumis.